Pagrindinė varomoji jėga paskatinusi astronomijos mokslo plėtrą Europoje 16 amžiaus pradžioje, tai prasidėjusi sparti technikos ir pasaulinės prekybos raida, didieji geografijos atradimai, kartografijos, fortifikacijos, laivų statybos, kelių kanalų ir tiesimo darbai. Tolimoms kelionėms ir naujų žemių tyrinėjimui reikėjo tikslių geografinių koordinačių nustatymo būdų ir laiko skaičiavimo metodų naujų prietaisų. Šių praktinių poreikių nebetenkino tuo metu Europoje vyravosi geocentrinė pasaulio samprata, susiformavusi dar antikinėje Graikijoje mokslininko Aristotelio ir Klaudijaus Ptolemajo laikais. Revoliucinės idėjas atgaivino ir pasiūlė lenkų mokslininkas Kopernikas, pradėjęs naują astronomijos raidos etapą. Tai paveikė ir Lietuvoje dirbusius mokslininkus, jų pasaulėžiūros kaitą ir spartų šio mokslo vystimasi. Heliocentrinis pasaulio modelis buvo išdėstytas Mikalojaus Koperniko veikale apie dangaus sferų sukimasi, išleistame 1543 metais. Jame buvo aiškinama, kad pasaulio centre yra Saulė, o aplink ją skrieja planetos. Tai buvo alternatyva iki šiol egzistavusiam geocentriniam modeliui, kuris rėmėsi tiesioginių, regimuojų Saulės, Mėnulio ir planeto judėjimo įspūdžių, kad visi dangaus kūnai skrieja aplink nejudančią Žemę. Tolesnius žingsnius drąsiai žengė kiti mokslininkai – vokietis astronomas Johannas Kepleris ir italas Galileo Galilėjus. 16 amžiaus viduryje tai išėjo Mikalojaus Koperniko veikalas dėl dangaus sferų sutimosi ir daugelis laiko, kad tai yra šiuolaikinio mokslo pradžia. Nors iš tikrųjų dar, Koperniko gal ir negalima laikyti to jau, sakykime, tokiu tikru pradininku, tai galbūt buvo daugiau kaip pranašas šiuolaikinio mokslo pradžiai. Iš esmės, tas šiuolaikinio mokslo raida prasidėjo turbūt nuo Galilėjaus, ne turbūt, bet iš tikrųjų prasidėjo nuo Galilėjaus ir nuo Keplerio. Tai praktiškai, Galilėjus apie savo atradimus jau pradėjo skelbti pasaulyje maždaug pirmame 17 amžiaus dešimtmetyje. Lygiai tuo pat metu ir kitas mokslo korifėjus, tai būtent vokiečių astronomas Johannas Kepleris, kuris atrado savo dėsnius ir taip pat atliko daug tokių tyrinėjimų susijusių su optika, tai vėlgi jisai pradėjo savo aktyvę mokslinę veiklą vėlgi 17 amžiaus pradžia. Iki 16 amžiaus nebuvo skiriama dėmesio astronominiams stebėjimams. Jie buvo netikslus ir nesistemingi. Pirmasis supratęs tikslių astronominių stebėjimų naudą buvo danas Tichas Brahe. Dangaus šviesulių stebėjimams jis net pastatė observatoriją Baltijos jūros Beno saloje. Jis pats gamino didelių matmenų įvairius kampų matavimo prietaisus, nes teleskopų dar nenaudojo. Remdamasis Brahės duomenimis, Kepleris nustatė tris planetų judėjimo dėsnius ir sudarė itin tikslias planetų judėjimo lenteles. Nuo tų laikų prasidėjo tam tikras atgimimas mokslo plėtotėje, kuri prasidėjo Vakarų Europoje. Nesadinim prie to priskirčiau ir Grigaliaus kalendoriaus įvedimą, kadangi Grigaliaus kalendorių buvo galima įvesti tik todėl, kad jau buvo pakankamai gerai sutvarkytas šiaip jau laiko skaičiavimas, kalendorinis laiko skaičiavimas, nes kitaip, kol nebuvo pakankamai gerų tikslių žinių, tai apie tai nebuvo galima kalbėti, tik tai būtent jau tuo laiku pasirodė, kad senasis Julijaus kalendorius nėra visai tinkamas ir reikia jį patobulinti. Na, o vėliau, tai žinoma, vėlgi dar, jeigu kalbėti apie astronomus, tai norėčiau paminėti tokią dano astronomą Tycho Brahe, kuris galbūt nepadarė kokį nors teorinį atradimą, kaip sakytim, Kopernikas, bet jisai tiesiog atkreipė dėmesį, kad norint padaryti kažkokias tai naujas išvadas, reikia surinkti ir naujų stebėjimo duomenų. Italų mokslininkas Galileo Galilėjus buvo pirmasis astronomas, pradėjęs dangaus šviesulių stebėjimus teleskopu. Jo aprašyti teleskopiniai atradimai galutinai griovė aristoteliškojo pasaulėvaizdžio pagrindus. Visą pasaulį tuomet labiausiai stebino, tai būtent pirmieji stebėjimai su teleskopu, kuriuos atliko italų mokslininkas Galileo Galilėjus.
Jie pirmieji stebėjimai buvo aprašyti 1610 metais ir keletą metų vėliau. Tai va, ir nuo to jau, sakykim, taip pasklido garsas po pasaulį, kad štai su teleskopu galim pamatyti žymiai daugiau, žymiai detaliau galima ištyrinėti tokius artimus objektus kaip mėnulį arba saulę. Na ir žinoma, žymiai taip pat tiksliau galima nustatyti ir ištyrinėti ir kitas Saulės sistemos planetas. Tai iš tiesų, na, buvo neįliniai atradimai. Vilniaus universitete 17 ir 18 amžiaus pirmoje pusėje, nepaisant vieno kito dėstytojo nežymių nukrypimų, pažangių minčių, kurios jau įsigalėjo Europoje, bendras pasaulėvaizdis paskaitose išliko aristotelinis. Vis dėlto pažangiai dėstytojai stengiasi supažindinti studentus su naujausiais mokslo laimėjimais. Kalbėdami apie pasaulio sistemas, dauguma dėstytojų stengiasi supažindinti su trimis pagrindinėmis – Ptolemajo, Koperniko ir Brajės sistemomis. Koperniko sistema buvo pateikiama kaip hipotezė, kartais smarkiai kritikuojama. Nežinomas 17 amžiaus profesorius, pateikdamas Koperniko sistemą kaip hipotezę, išdėstydavo tris kartus plačiau negu abi tikrasias. Tiek liudija Vilniaus universiteto istorija, tai vėlgi astronomijos dalykai buvo dėstami filosofijos kurse, filosofijos paskaitose ir matyti nuo pat tų laikų, kai atsirado, kai buvo įsteigtas Vilniaus universitetas. Na, nepamirškim, kad profesoriai ar dėstytojai, kurie mokė studentus Vilniaus universitete, tai jie atkeliaudavo iš kitų vakarų Europos universitetų ir tokiu būdu jie buvo susipažinę su tuo metu moksliniais pasiekimais ir negalima laikyti, kad jie buvo atitrūkę labai nuo tikrovės. Astronomija Vilniaus universitete pradėta dėstyti 1632 metais. Pirmasis iš žinomų astronomijos dėstytojų Vilniaus universitete buvo matematikos profesorius Osvaldas Krygeris, kilęs iš Prūsijos. Vilniuje jis išleido aritmetikos vadovėlį ir pasižymėjo kaip gabus inžinierius bei artilerijos specialistas. Dauguma Krygerio darbų turėjo praktinę reikšmę. Jo teiginiai buvo pagrįsti eksperimentais. Eksperimentinė dvasia buvo būdinga visai Galileo epochai. Todėl ji neaplenkė ir Vilniaus universiteto, su kuriuo Galilėjas palaikė mokslinius ryšius. Išdėstęs visas sistemas, Krygeris pritarė Koperniko sistemai, vadindamas jo atradimą nuostabiu. Jisai dėstė ne tik tai matematinius dalykus, bet ir astronomiją. Ir, na, laikoma, kad būtent jisai laiku kaip susirūpino ir ar pasirūpino, kad į Vilniaus universitetą atkeliautų ir teleskopas, su kuriuo būtų galima stebėti dangų. Dabar apie tuos stebėjimus tai nėra daug žinių išlikę, netgi neaišku, koks tai buvo teleskopas, bet galima spėti, kad tai buvo toks teleskopas, kuris panašus į tą, kurį gamino Galilėjus. Ar galbūt vienas iš Galilėjaus teleskopų tai galėtų būti, kuris atkeliavo. Nes Galilėjus palaikė kažkodžius tai ryšius ir su tuo metu, na, Vilniaus šviesuomenė, gal taip galima būtų sakyti. Kalbant apie astronomiją, tai būtinai reikėjo išdėstyti, na, tokius dalykus, kaip čia veikia dangus, kodėl mes matome šviesulių judėjimą per dangų ir tai buvo siejama su tam tikra pasaulio sąranga. Jeigu mes prisiminsim laikus iki Koperniko, tai tais laikais buvo, na, sakykime, priimta tokia pažiūra, jog viso ko centras yra Žemė. Ir visos, ir Saulė, ir Mėnulis, ir visos planetos sukosi aplinkui Žemę. Tai buvo taip vadinama Ptolomėjo sistema arba geocentrinė pasaulio sistema. Na ir šita pasaulio sąrangos sistema, jinai
sutapo su Aristotelio pasaulėvaizdžiu ir jinai buvo įtvirtinta krikščionybės dogmose arba krikščionybės filosofijoje. Na ir aišku, čia atsirandant naujoms pažiūroms, atsirandant Koperniko pasaulio sąrangai, kuriai buvo aiškinama, kad bent jau to aplėpimo pasaulio centre yra Saulė, aplinkui kurį sukasi planetos ir viena iš tų planetų yra Žemė, aplinkui kurią skrieja Mėnulis kaip Žemės palydovas, tai žinoma, tai vertė, kaip sakant, tiesmutiškai pažiūrėjus, tai reikėjo atmesti iš esmės, vienu žodžiu, Ptolomėjos sistemą geocentrinę ir priimti heliocentrinę sistemą. Kai Koperniko veikalas paplito po Europą, knyga gana greit pateko ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio valdovo Žygimanto Augusto biblioteką. Kai astronomai ir filosofai išvelgė Koperniko teorijos filosofinę ir kosmologinę prasmę, pradėjo ją propaguoti, o katalikų bažnyčią persekioti. Italų filosofas Giordanas Brunas buvo sudegintas ant laužo, Galileo Galilėjui bažnyčios inkvizicija uždraudė tęsti mokslinį darbą. O Koperniko veikalas 1616 metais buvo įtrauktas į draudžiamų knygų sąrašą ir turėjo būti cenzūruojamas. Reikalai susikomplikavo dėl to, jog galiausiai iškilo konfliktas, vienu žodžiu, tai kur čia yra teisybė, čia kalbant apie krikščionišką filosofiją, jog iš esmės tai buvo išvelgta, kad toks požiūris, jog Koperniko sistemos sąranga, jinai tarytum prieštaravo krikščioniškai filosofijai, kadangi tuo metu buvo matyti ganėtinai tiesmutiškas visų tų, sakykime, senoviškų religinių tekstų toksai aiškinimas. Dėl to, pavyzdžiui, norėčiau paminėti, kad 1616 metais Koperniko veikalas, kuriame buvo visą tai jo svarbiausias pasiekimas pristatytas, buvo įtrauktas į bažnyčios uždraustųjų autorių ir knygų sąrašą, arba turėjo būti jis atinkamai pakoreguotas. Osvaldas Krygeris buvo vienas iš kūrybiškiausių Vilniaus universiteto profesorių, sukūrė savo matematikos mokyklą. Krygerio pažangumą moksle liudija heliocentrinės sistemos pripažinimas. Jis pasižymėjo ir kaip įvairių prietaisų bei mechanizmų konstruktorius bei gamintojas. Osvaldas Krygeris amžininkų net buvo pavadintas naujųjų laikų Archimedu. Tarp jo studentų pasižymėjo Jonas Rudamina Dusetiškis ir Albertas Diblinskis. Krygerio vadovaujami jie parašė ir atskiromis knygomis išleido pirmuosius astronomijos veikalus Vilniaus universitete. Vilniaus universitetas buvo vis dėlto jėzuitų universitetas, bent jau iš pradžių. Tai aišku, čia dėstytojai jie turėjo skaityti su tuo faktu. Bet nepaisant to, reikia pripažinti, jog vis tiek dauguma faktiškai yra bent jau, galima tokį bendrą požiūrį pristatyti, kad rasdavo būdų, kaip pateikti visą tą paveikslą. Na ir šiaip jau reikia pažymėti, kad tais laikais daugumai atveju buvo paaiškinama ir kaip atrodo Saulės sistema pagal Ptolomėjų ir kaip atrodo Saulės sistema ir jos planetos pagal Koperniką. Tai praktiškai net ir buvo pateikiami lygia greta ir skaičiavimai, kaip jos reikėtų atlikti skaičiuojant planetų padėtis pagal Ptolomėjus sistemą ir pagal Koperniką. Na tai čia, sakytime, jeigu mes sugrįžtume prie Jono Rudaminos, tai jo garsiajame šitame kūrinyje lygiai taip pat yra padaryta ir pateikti pavyzdžiai, kaip atlikti vienus skaičiavimus ir kitus. Na, paliekama tarytum pačiam skaitytojui nuspręsti, kas jam yra patogiau. Jono Rudaminos matematinis astronominis darbas remiasi sena paskaitų medžiaga, kuri buvo dėstoma tų laikų universitetuose. Tačiau jame atsispindi ir 17 amžiaus mokslo laimėjimai, net kai kurios drąsios idėjos, kurios įeina į mūsų dienų gamtos mokslus ir sudarė matematinį pagrindą. Iš Rudaminos veikalo, įžymios matematikos teoremos ir uždaviniai matyti, kad jam gerai buvo žinomas Koperniko veikalas ir mokslas. Šiame veikale daug dėmesio buvo skiriama ir kitiems tiksliųjų dalykų mokslams. Jono Rudaminos Dusetiškio disertacija, parašyta 1633 metais,
Tai dabar mokslo istorikų vertinama kaip pirmasis toks kompendiumas arba veikalas iš tiksliųjų mokslo istorijoje skirtas. Ne tiksliųjų mokslo istorijai, bet tiesiog tiksliesiams to meto mokslams. Jis labai plataus profilio. Ten tikslieji mokslai nuo dangaus pradedant, nes tikrai nemažai yra dėmesio skirta planetų judėjimui. Ir įdomiausia mums, kad tai dėstoma Koperniko teorijos rėmuose. Ir beje, Kopernikas ten pavadinamas genialiausiu ir išmintingiausiu. Labai jau tai pagarbiai. O toliau einama prie praktinių dalykų. Jono Rudaminos Dusetiškio darbas – pirmasis didelės apimties veikalas išleistas Vilniaus universiteto spaustuvėje. Šiame veikale autorius patvirtina, kad Krygeris stebėjo Galileo atrastus naujus kūnus – Jupiterio palidovus. Viskas tas darėsi Vilniaus universitete ir tuo metu Vilniaus universitetas nebuvo taip jau kokios nors provincijos šešėlyje. Šešėlyje jis buvo žinomas. Įdomus toks faktas, kad štai su valdovu Vladislovu Vaza IV susirašinėjo pats Galileo Galilėjus ir teiravosi, ar galėtų Vilniuje išleisti savo knygas, nes, kaip žinia, Italijoje jis ten turėjo visokių tokių nemalonumų su inkvizicija. Ir valdovas jam labai palankiai atsakė ir manoma, kad valdovas atsiuntė net savo pirmojo teleskopo lęšių rinkinį. Čia. Ir nes štai Jono Rudaminos Dusetiškio knygoje taip pat paminimi stebėjimai padaryti Vilniaus padangėje. Apie patį autorių Joną Rudaminą Dusetiškį biografinių žinių beveik nėra. Įdomus išlikęs faktas, kad Naugarduke prie parapinės Viešpaties atsinaujinimo bažnyčios Dievo kūno koplyčio šiaurinės sienos 1643 metais Naugarduko kaštelijono Jono Rudaminos Dusetiškio iniciatyva buvo pastatytas antkapis iš juodo marmuro ir smiltainio. Jis buvo skirtas broliui ir jo bendražygiams žuvusiems 1621 metais Chotinė atminti. Biografinių žinių daug nėra apie jį. Giminė nebuvo labai sena. Lietuvoje manoma, kad žodis Rudamina, tai nuo Vilniaus priemiesčio čia kilusi, nes tokia gyvenvietė yra šalia Vilniaus. Ir ten verslą plėtojo šitos giminės pradininkas, turtingas pirklys, kuris matyt pagal vietovę paskui bajorystė gavo jau iš to, kad skolindavo pinigus didikams ir tą pavardę įsigijo tokiu būdu pagal vietovę. Paskui vėliau jie labai sėkmingai, matyt, sekėsi jiems verslą plėtot, kad galėjo nusipirkti didžiulius dvarus ir netoli Dusetų. Iš to atsirado antroji pavardė Rudamina Dusetiškis. Giminė uoliai tarnavo Lietuvai ir ne vienas iš šitos giminės yra pasižymėjęs kovose. Nu, prie Chotinmo yra ne vienas Rudamina žuvęs, net keli. Tai tas toks lemiamas mūšis su totoriais, kuris tikrai lietuviams, jo, ta pergalė buvo labai reikšminga. Dar vieno talentingo Osvaldo Krygerio mokinio Alberto Diblinskio knyga išėjusi Vilniuje 1639 metais remiasi tomis žiniomis apie dangų ir jo reiškinius, kuriuos tuo metu pateikė pasaulinis mokslas. Knyga sudaro 100 astronomijos tezių ir klausimų, todėl jį pavadinta Astronomijos šimtinė. Knyga buvo pažangi ir galbūt viena geriausių tokio pobūdžio knygų, populiariai supažindinanti su astronomijos pagrindais. Apie Diblinskį kaip apie, na, sakykime, tokį jau kaip astronomą, tai gal ir mažiau žinių yra, bet jisai išgarsėjo tuo, kad jisai išleido, vėlgi kažkur 4 dešimtmetį, išleido veikalą Centurija astronomija, arba gal lietuviškai, sakykime, tai astronomijos šimtinė. Tai nėra originalus kūrinys. Ir ten nėra padaryta kokių nors mokslinio atradimų, bet įdomu tai, kad jisai pabandė faktiškai
na, kažkiek tai apibendrinti arba surinkti žinias, kas vėlgi, tas žinias, kurios buvo jau pasklidusios po Europą tuo metu ir praktiškai ne tik tai iš tokių jau senų laikų, bet jau, sakykime, ir tuo laiku, kai gyveno, na, iki tarkim, iki Galilėjaus arba Galilėjaus laikais, Keplerio laikais, jau tų laikų mokslininko astronomų pasiekimus jisai bandė apibendrinti ir aprašyti. Tai va, tai čia vėlgi yra svarbus tas jo kūrinys už tai, kad, na, faktiškai, na, jis buvo lotyniškai, žinoma, parašytas, bet tai vis tiek daliai visuomenės, arba jau bent jau, sakykime, tiems universiteto studentams, kurie tuo metu Vilniaus universitete studijavo, tai buvo tam tikra priemonė, kuri leido šito įsrity pakelti savo žinių lygį. Susipažinus su tuomečiu gamtos mokslu Vilniaus universiteto dėstytojams tekdavo kai kurias pažiūras permastyti, nors ir remiantis teologiją. Pasaulio begalybės klausimų Mikalojų Koperniką papildė Džordanas Brunas, paskelbdamas pasaulio begalybės idėją. Dėstymo nuostatai ir Bruno pažiūras leido tik kritikuoti. Garsus 17 amžiaus Vilniaus universiteto profesorius Andrius Milevskis rankraštyje rašė, kad Dievas gali sukurti didesnį skaičių ir skirtingos rūšės pasaulių, galbūt netubulesnių už esamą, o juose gali būti ir daugiau elementų negu keturios ir daugiau sferų. Tokie pareiškimai vertė studentus mąstyti ir klibino įsigalėjusios pasaulėžiūros pagrindus. Nuo tų laikotarpio, kada dirbo, kada dėstė Vilniaus universitete Krygeris, kada dirbo ir jo motiniai Rudamina ir Milevskis, tai galima, na, spėti, kad ten buvo toks suaktyvėjimas Vilniaus universiteto veiklos ir galbūt, jeigu ne vėliau setė tokie, sakytime, na, neramus laikai Lietuvos didžioji kunigaikštystėje ir, žinoma, galiausiai nuniokotas Vilnius buvo jau 1655 metais. Tai jeigu net tie, kaip sako, net tos negandos, tai ko gero, gal būtų jau būtų buvęs toks pirmasis stimulas, kada jau būtų žymiai sparčiau buvo pradėjęs vystyti, na, įvairius mokslo šakos. Kitas ryškus astronomijos mokslų įtvirtinimo etapas Vilniaus universitete siejamas jau su observatorijos įkūrimu 1753-1882 metais. Čia vykdomais darbais domėjosi ir naudojosi kai kurie žymūs Europos mokslininkai. Ir tai buvo viena seniausių observatorijų Europoje ir seniausia abiejų tautų respublikoje.